statybininkas gaunas didesnis autoritetas. Daugumai, ne visiems, daugumai. Nes, o tai yra labai blogas požiūris, mano manimu, kas yra statybininkas. Vat buvo gerieji laikai, žinot, kokių mūrininkas, plytelių klyjuotojas, koks nors ar ne, jis atvažiavo, pamūrino su kažkuo, tai su kažkokiu priežiūra, 5 eilės, jau 6 eilė, jis jau specialistas baisingas. Jis jau atvažiuoja ir prisistato save kaip baisingas specialistas. O kas yra architektas? Bet kuris specialistas, nu, kuris baigęs universitetą, tai jisai mažų mažiausia baigia mokslus, toliau, kad galėtų savo parašą dėti, jisai išsilaiko atestacijas, jis turi patirtį, tai jau kad ir nebus jis geresnis, blogesnis, gal kaip ir kiekvienas žmogus, bet jis nepalyginamai bus geresnis negu bet kuris statybininkas. Tiesiog, aišku, yra jų puikių, labai gerų specialistų, bet racionalizuoja, padaukas, o kaip sakant, žinoti, ar jisai čia nais 6 plytų eilę mūrina gyvenime, ar iš tikrųjų jisai visą gyvenimą daro tą darbą ir jisai tikrai žino, išmano. Kaip atskirti? O tuštat ir yra projektas, kuriuo turi vadovautis. Ir tie sprendiniai tikrai bus geresni, klaidos tikimybė yra nepalyginamai mažesnė, negu kad racionalizuojant, tam klausant statybininko kažkokią. Nu, aš statybininkų vadinu visus, ir elektrikai, ir santechnikai, ir mūrininkai, ir ten stogdengi, ir ką tik nori. Tiesiog, tas, kas stato.